7. 11-0. Ketvirtfinalis iš toli. 3 taškai. Ir pražanga Aivi. Čiršaulį leidžia į aikštę. Taip, Aivi. Prasižengė. Vėl Hadžibegovičius lieka prieš vieną iš gynėjų. Ir vėl tas vienas iš gynėjų negali padaryti nieko. Koks marokos blokas. Bet dar kartą šis epizodas. Kairė ranka. Švariai ir negailesti. Sezono dalį ir Prancūzijoje, ir Vokietijoje, ir Italijoje, ir ten rodė solidžią statistiką. Puikiai, puikiai, iki galo, Tomas, Maudo ir duoda dar vieną rezultatyvų perdavimą.